Estijos vyriausybė skelbia, kad atsižvelgiant į išmoktas Rusijos agresijos prieš Ukrainą pamokas bus siekiama toliau stiprinti šalies kariuomenę. Viena iš pagrindinių reformų yra bendros sausumos pajėgų personalo skaičiaus didinimas, įskaitant teritorinės gynybos pajėgas Kaitselit iki 24 metų pradžios, nuo dabartinių 9,5 tūkstančių iki 20 tūkstančių. Iš viso per ateinančius 4 metus visai teritoriniai gynybai skirtai įrangai įsigyti planuojama skirti 132 milijonus eurų. Tai apima, pavyzdžiui, naktinio matymo įrangą ir termovizorius, įvairią ginkluotę, transporto priemonės ir šaudmenis. Konkursus dėl papildomų teritorinės gynybos padalinių aprūpinimo įrangą vykdo gynybos investicijų centras, o įrangos tiekimas planuojamas jau 23-ųjų pirmąjį pusmetį. 23-aisiais papildomi teritorinės gynybos kariai dalyvaus intensyviuose mokymuose. Pavyzdžiui, šių metų vasarį buvo paskelbti neplaniniai mokymai, kuriuose dalyvavo apie 800 Kaitselit karių.